vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Utenos miesto panorama ir jūs matote Utenos areną. Čia visai netrukus įvyks BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose šeimininkė Juventus ekipa priims Prienų SkyCop komandos metamą iššūkį. Svečiai, kova dėl atkovotų kamuolių yra SkyCop achilo kulnas, tik prieš paskutinį lygoje pagal šį rodiklį. O, Arvydas Žikšnius čia net ir prieš dar vieną klaidą. Maikas Briusvicas, jo dėjimas dviem rankom iš viršaus, Prieniškiai atranda dangį. Ir reikia visų įmanomų žaidėjų pastangų. Gecevičius bando pataikyti pirmą savo tritaškį ir pataiko. Kokia kokybiška gera Dariušo užtvara. Jau 6 taškai, Kučkauskis yra pelnęs 4. Hamiltonas greitoje atakoje, dėjimas iš viršaus. Taip, užkita, tarčių krepčio, perdavimas Gebenui. Reikia jau galvoti apie metimą. Oi, koks geras Gebeno perdavimas. Atrodo, sudėlis negalėjo. Arčiau krepčio, čia buvo jis puikiai uždarytas kelių varžovų. Lutkevičius greitoje atakoje, perdamas Maikui Briusvicui. Ši šiek tiek chaotiška galinėje prieš Guščiką, tačiau Guščikas progą susikūrė. Ir vėl. Šištofo iš ponosis kamuolį ima šį vakarą. Antras ponos kamuolis. O, pada klaida. Koks tragiškas Varanausko perdavimas. Lukauskas neblogai atiduoda kamuolį Karolį Guščikui. Na, tai yra itin reta savybė krepšininkui, pavyzdžiui, Donatas. O, koks Gebeno blokas. Tiesiog nepabejami kartais atrodo Utenos Juventus žaidėjai. O čia puikiai žaidžia Gecevičius ir Darjušas Lavrinovičius. Klasikinis pick and rollas. Pertraukos metu pamatysite BetSafe LKL paruoštą reportažą. Leonavičius reikia pataikyti, galų gale pataiko Prienų SkyCop klubas. Hamiltonas atiduoda kamuolį Runkauskui, šis pajautė metimą ir pataiko dar sykį trečiasis snaiperio tritaškis. Jau beveik priverstinis metimas, nors Čepukaitis prašė kamuolio iš savo komandos draugo amerikiečio. Wow, kokia ataka, toks geras Martino Gecevičiaus situacijos įvertinimas ir Lukošius daro tai, ką moka labai gerai daryti. Na, bet privalėjo Guščikas čia pelnyti taškus. Darjušas, 3 taškai, štai nedidelis, tačiau Prienų SkyCop. Dar labai solidus yra Juventus pranašumas, bando aktyviau ginti svečiai, bet Žikšnių palieka laisvą prie tritaškio linijos. Juventus komandos kamuolys, 10-oji SkyCop klaida. Žikšnius ryštasi dar vieną metimą ir pataiko. Lipkevičius per daug buvo atsitraukęs. Na taip, sunku pasakyti, kas jam nutiko, ir čia Gebeną išmaudo Darjušas. Nesiryšta tupoti iš distancijos. Ta daro Darjušas Lavrinovičius, ar bus tritaškis, taip ir yra. Ir skirtumas tarp komandų tampa vien ženklis. Lygmenyje turi atlaikyti ir žaisti su kandės dantis. Šikštis iškomė. Skėčioje rankomis Lipkevičius. Atsiprašau varžovus, tik 53 taškus yra pelnęs SkyCop žaidėjai. Leonavičius pataiko labai svarbu Prienų SkyCop komandai tolimą metimą. Ir nutraukia švariai varžovo ataką. Lapuskas. Dar vienas tritaškis šį kartą pataiko Martynas Gecevičius, 67. Organizuoja dar ataką Juventus ekipa, iš toli atakuoja Dovis Bičkauskis. Taškai, tai yra paskutinis šio mačo akcentas. Bičkauskis renka 11. Taškai, galutinis rezultatas 78-67. Pergalę 11 taškų skirtumų iškovoja Juventus ekipa.